Gerą vakarą, BTV žiūrovai, sveiki, gyvi mėly bičiuliai, ačiū, kad esate kartu. Artimiausias 2 valandas turėsime gerą reginį Panevėžio CIDO arenoje. Be pagalbos ir gera Maldūno gynyba. Ojojo, Lipkevičius, antroji klaida, Anduras. Ketvirtas. Man nelengva, jam sakė, dalyvavo tik 2 komandos treniruotėse. 50% taiklumų. Oi, Baltraitą apvagė Gabrielius Maldūnas, Lietkabelis. 5-0 atkarpa. Visada žaisdamas 2-2. O čia reikia pagalbos Valinskui, o jos nėra iš galo. Tai Barnesas galėjo iki pakankti. Girdžiūnas laisvas. 1-3 pataikė Rytas, o čia jaunesnysis Valinskas. Jų 3 Panevėžio ekipoje neatsirado. Barnesas baudos aikštelėje skylėta. 3-3 pasiekė tikslą. Tavo Uleckas, Vaidai, paneigia tavo mintis dabar. O čia Rytui šansas kontratakuot. Kaip drąsiai Lukas Uleckas. Čia reikia rodyti save iš pačios geriausios pusės. Valinskas turėdamas ūkio deficitą. Puikiai. Siūlo Gagičius. Bet kamulio negauna. Gerai, sukasi kamuolys, antrasis Lipkevičius. Gali pataikyti iš kelių metrų atstumo Martynas. Oi, kaip juda kamuolys, Lipkevičius. Koks aštrus perdavimas. Aš negaliu sakyti, metimų buvo ir iš baudos aikštelės. Masiulis dominuoja prieš durą. Kontratakoje Lipkevičius, Normantas, taip pat Masiulis, taip pat Vinalesas. Ir dar viena. Labai plačiai žaidžia panevėžiečiai. Opa, gražu, Oliai Upas. Šiek tiek atšal. Galiau, Baltratas kyla nuo suolo. Marčiulionis, gražu žiūrėt. Bet Vinalės, o koks... Ta pražanga. Gagičiaus Sepaltas. Pranašumas buvo. Oi, koks gero, Uliacko perdavimas pro nugarą ir dar kairė ranka. Yra greitesnis. Opa, ir šoklus. Morisas Duras. Ir Lipkevičius iš eilutės. Akimirka, Uleckas pavėlavo. Gagičius kaip magnetas traukia varžovų krepšininkus. Oi, kaip nepasiseka Uleckui ir sėkmė. Puikiai, puikiai, Girdžiūnas, dar gražiau Duras. Tai yra. Ir Valinsko 2. Ką reiškia, kai tu žaidi Vilniečiams, dar yra ir vakarų frontas. O ten pats įkarštis kovuoja, kodas antrą kartą krauna kamulį iš viršašė. Europos taurėje 78-59.